sveiki visi susirinkusiai. Dainoje tautos dvasia, taip sakė Vydūnas. Ir iš tikrųjų, ši dvasia pas jūs čia šį vakarą kartu su mumis. Ir pradedame 20-ąjį Lietuvos aukštųjų mokyklų studentų chorų festivalį. Baigiamąjį koncertą, paklokim. Lietuvos aukštųjų mokyklų studentų chorų festivalis Vilniuje. Festivalis 2005 metų vyko sostinėje, o nuo 2006 Klaipėdos miesto chorinės bendrijos Kaukuras ir Klaipėdos universiteto iniciatyva ėmė keliauti per Lietuvos miestus, kuriuose yra aukštosios mokyklos. Taigi festivalis jau ketvirtą kartą atkeliauja į Klaipėdą, stambiausią vakarų Lietuvos pramonės ir kultūros centrą, miestą turinti gilias chorinio meno sklaidos tradicijas bei aktyvę akademinę bendruomenę. 20-ajame Lietuvos aukštųjų mokyklų studentų choro festivalyje dalyvavo per 20 Lietuvos aukštųjų mokyklų studentų chorų iš Vilniaus, Kauno, Šiaulių ir Klaipėdos. Pirmą kartą festivalio istorijoje dalyvauja svečiai iš užsienio studentų choras iš Odesos, kuris vakar festivalio metu buvo surengta per 11 koncertų Klaipėdos miesto, Kretingos, Nidos, Palangos, koncertų salėse ir bažnyčiose. Labas vakaras dainui Lietuvos ateityje, labas vakaras garbūs žiūrovai ir miesto svečiai. Iš tiesų, reikėtų džiaugti šią nuostabią šventę, nors šiek tiek graudu, kad 20-asis festivalis jau atėjo į finalinio koncerto laiką. Tikrai lauksime, tikrai pasirinksime. Gražu ir simboliška, kai šis koncertas ir ypatingai finalinis koncertas vyksta šioje ypatingai išskirtinę aurą turinčioje erdvėje. Tai bažnyčia turinti labai išskirtinę istoriją, kurioje ir sąlytis su menu, su kultūra buvo taip pat vienas iš šios istorijos podėlių. Labai gražu ir simboliška, kad būtent tarptautinis debiutas vykstantis čia Klaipėdoje 20-ojo festivalio metu taip pat turi labai gražų jautrų ryšių su svečiais iš Odesos, Odesą atvykantis miestas partneris, su kuriuo mes draugaujame į nemeną. Ir labai smagu, kad būtent čia odesiečiai atveria tarptautinę šio festivalio galimybes. Dainuojantį Lietuvą turite ateitį. Dainuojantys studentai tai tie, kurie kursta Lietuvos ateitį jau netrukus. Todėl tikrai visų jūsų vardų, visos Klaipėdos vardų, nuoširdžiai būtų pat organizatorius, kurie jau čia buvo įvardinti. Išskirtinai noriu padėkoti Klaipėdos universiteto rektoriui Artūrui Razmitauskui, profesoriui ir kolegai Sadovalgiui Šumskiui. Būtent tie žmonės, kurių pastangų dėka, pasiaukojimo dėka, šis festivalis čia šiandien Klaipėdoje. Ir paskutinysis koncertas jau šiandien čia jūsų dėmesio. Nebejoju, tikiu, tai bus nuostabi, dvasinga, iškilios muzikos šventė. Linkiu visiems, atverkite širdis gėriui, grožiui ir jis tikrai jas pasieks. Gražaus renginio ir ačiū visiems už dalyvavimą. Muzikos autorius Feliksas Mendelsonas Bartoldi. Griežia Klaipėdos kamerinis orkestras, vadovas Mindaugas Bačkus, diriguoja Tomas Ambrozaitis.
Specialiai šiam festivaliui sukurto klaipėdiečio, nors dabar gyvenančio Vilniuje, bet dažnai grįžtančio į mūsų Klaipėdą kompozitorius, Donato Zakaro kūrinį Magnificat. Taigi premjera gieda jungtinis festivalio dalyvių choras, solistė Lina Dambrauskaitė, kviečia Klaipėdos kamerinis orkestras, diriguoja Tomas Ambrozaitis.
Klaipėdos kamerinis orkestras, solistė Lineta Bruskaitė, diriguoja Rasa Gelbatinė. Thank you.
diriguoja Kastytis Barisas. Amen.
Krivickienė. Thank you.
Gerai. Toliau. Klaipėdos universiteto mišrios chorų choro Pajūrio Aidos vadovas Algirdas Šumskis.
Visi chorai gavo dovanų. Visi gerai. Na, natūralu, kad čia nei aš vienas, nei šalia manęs stovintis rektorius ir šito festivalio negalėjau padaryti. Mūsų du galim tik tai aptarti strategiją, nutart, kaip čia ką, kur, kaip. Bet mes turėjom didelį pulką pagalbininkų ir norėtųsi bent trys jų pakviesti čia ir jiems įteikti padėkos raštus. O visai armijai mūsų savanorių, kuri mums padėjo, įteiksim padėkos raštus, situosim mūsų koordinatoriai vienai ir jį įteiksim. Tai, žino, vadovai žino, kurai žino, o visiems žiūrovai.